Na ir kadangi čia mes viską jau išsiardę, tai padarysim tuo pačiu bent jau vieną modą įsiurbimo kolektoriaus. Tai aš čia nieko nedėjau viduje, to prasme prieš runnerius jokių velocity stacks vadinamų, kurie padeda tą srautą labai fainai suvalgyti ir, žodžiu, variklis gauna daugiau oro. Tai dabar čia yra pas mane tiesiog aštrūs kampai, tai pjausim, žodžiu, kolektorių per pusę, kad privirint tuos steksus. Taip pat, jeigu gausim droselinę sklendę, tai kažkokią irgi užmesim, būtų gerai kokia 60 mm skersmens vidus, kad būtų. Tai kažką bandysim, jeigu gausim, tai gausim. Bet dabar tai bandau tuos velocity stacks padaryti. Tiesiog iš paprastų vamzdžių sumąsčiau tokią technologiją luko. Pasiėmė galvutę 32, nu čia iš esmės yra viskas priklauso pagal vamzdį, tai mūsų čia yra runnerio vamzdukas. Ir mes su šitos galvutės pagalba padarysim velocity stacks. Šitas yra bandomasis variantas, realiai praktiškai puikiai viskas išėjo, tik tai kad mes naudojom šitą galvutę, kuri yra ne taip puikiai tinkama kaip šita, kiek žiūrėjau, nes tai prasme, esmė, kad reikia švelnesnio biškį čia to kampo. Tai su šita galvutė, nu tiesiog čia yra švelnesnis kampas ir panaudojus ją turėtų gautis dar fainiau. Taigi pažiūrėkim, kas čia gausis. Esmė yra, kad būtų diametras praktiškai toks pat, arba nu esmė, kad standus fitmentas turi būti čia. Čia realiai yra, nu žodžiu, vos vos gali čia ir prasiplės šita vieta, bet čia milimetro dalis nieko nekeičia ir tokiu atveju nieko geriau mes čia neturim ir čia tokiu atveju yra burtų šalis. Taigi čia viską taip mes susidedam ir presuojam. Tikimės labai šiandien nesipriešins. Na, viskas normaliai. Ir dabar turėtų mums labai sėkmingai gautis tas reikaliukas. O taip. Nu va, nežinau iš tikrųjų dar kiek čia spaust, dar biškį reikia gal bandyti, kad jisai užsiriestų pilnai taip, taip gal nelabai čia man išeis. Na va, o dabar beliko tik tais nuimt ir žiūrėti, koks čia rezultatas gavosi. Visai neblogai, kaip iš šudo nieko padaryti. Tai va, tokius vat padarysim dar tris. Tada nupjausim čia kiek įmanoma arčiau, kad man runnerio ilginti jokios prasmės nėra, man jį kaip tik nebent trumpint galima, nu, būtų prasmė kažkokia, kad aukštuose sūkiuose daugiau šansų, kad išgaut galius. O čia dabar mano pirmas ir antras variantas, vizualiai čia per kamerą nežinau, kiek čia matosi, bet esmė, kad tas radius, vadinamas biškį, yra švelnesnis ant šito, su ta galvutė, kur dabar mes darėm. Ir finale priėjom dar vienos variacijos, kaip iš tokio padaryti dar tobulesnį variantą. Nežinau iš tikrųjų, kiek čia realiai naudingumų prisideda, bet tiesiog tai bus dar panašiau į tą velocity stack. Tai čia mes tiesiog ką padarėm, tai uždedam tokį dar. Tada galbūt tai prasitęstų tas žodžių skleidimas į šonus ir šitas gautųsi, nu, žodžių, užsiriestų tie galai kažkiek tais. Na ir gaunam tokį labai fainą dalyką. Dar galima labiau spausti, aišku, kad jie iš visų užsiriestų dar labiau, bet tiesiog, nežinau, nematau prasmės. Ir be to ten, nu taip jau lievai išsiraito ten, kur vieną bandumą įdariau. Tai va tokius visus padarom. Thank you.
Ir viskas, finalinis vaizdelis. Čia nieko labai gražaus, bet iš esmės aš čia tik tai prikabinau, kad jos niekur nedingtų, aplinkui nevirinau ten. Ai, nu čia dar reiks su dremeliu taip labai lengvai praeiti, kad būtų švelnus perėjimas. Ar čia šiaip ir taip gan švelnus yra, tikrai gavosi viskas tvarkingai. Tai pralėksim ir bus visi. O šiaip tai tuos švadukus, kaip sakiau, čia 4 taškais plus minus prikabinau visur. Ir jie tikrai niekur nedings. Sandarumo to tarp jų ten labai super nėra ten tokio. Bet iš esmės prišlifavau taip, kad tiksliai įsidėtų ten, kur reikia, tai čia tikrai nieko baisaus irgi nėra. Žodžiu, turėtų viskas dirbti puikiai, manau, jeigu čia iš viso šitas dalykas pasiteisinantis yra. Nors šiaip, kiek žiūrėjau, buvo ten darytų testų, tai pasiteisina tikrai. Ir žodžiu, va tai, va, suvirinsim šitą atgal reikalą. Ir tada reikės pasieškoti droselio, droseliniais klendės. Kokia nors, tikiuosi, pavyks gauti 60 ir čia, žodžiu, naują tą padarysim perėjimą į 60. Taip pat dar padarysim naują vakuminį čia tą šuduką, nu tiesiog dar vieną išgręžti ir šitą įsukti reikia. Štai, kad ten tas originalus buvo be lūpytis ir kai mes pučiam 1,5 baro, tai gali nušauti tą vakuminę žarnelę. Toliau dar stabdžių puslį irgi reiks padaryti iš naujo ten šitą vagaidžiuką. Bet irgi čia štuceriuką nusipirksim, įsuksim ir visio. Būrėm droselinės klendės tarlėtui iš 3-1. Žodžiu, iš esmės M52 BMW čia variklio yra sklendė. 53 kažkas tai diametras ten, nu žodžiu, kažkas tokio. Fū, 63, ką aš čia nusišneku. Tada mūsų senoji, su kuria 180 kW ir spaudėjim, tai yra 50. Ir čia 45 originalis tarlėto, kur buvo. Tai šitą 50 čia iš 2 litrai Toyotos kažkokus senos ten tiesiog čia buvo pritaikęs. O šitą dabar taikysim. 60 žymiai didesnį, kaip matom, skirtumėlis yra belekoks. Jau nekalbant apie šitą skirtumėlį. Čia žodžiu, tą visą sklendę galima praktiškai įdėti į tą skylę. Tai vat, tai mes čia biškį pamodinom. Švelniai sakant šitą sklendę, reikia kažkaip ją pritaikyti, kad žodžiu tiktų, tai pavyko priburti man šitas droseliniai sklendės tą viršų, čia bet kokio atveju nebuvo viršaus, buvo ten apardyta ar ten nežinau, nes mėtėme, kad kitai biški, tai mes pribūrėm šitą Toyotos ir dabar gausis, kad tik tai trosą įkabinsim ir čia viskas ok, paskui ten tvirtinim ant kolektoriaus, žodžiu tą patį ar ten biški. Paslinksim ten ir viskas bus ok su tuo dalyku, su trosu viskas. Tai realiai dabar tik tai kas liko, tai šitą spiroklytę droselio pritvirtint. Nu, ta prasme, kad spirokliuotusiai ir ribotuvus. Tai žemiausio ribotuvo uždarytos ir atidarytos pilnai. Kad neatsidarytų, jinai dar daugiau į priešingą pusę ir gausis neatsidarys, o užsidarys. Nu, žodžiu, smėk, kad tokius va dar reikia 3 dalykus padaryti ir bus baigta šita sklendė. Tada čia throttle position sensorius užsidės viską, jau naudosim šitą dabar jau bemvinį. Iškutę reiks pakeisti. Ir tada aišku reikės flanšą ant kolektoriaus pribūrti. Tai kas liečia įsiurbimo kolektorių, jau manau, kad viskas bus su juo ok. Nors iš tikrųjų, jeigu norint jau, tai ten jau ledą padaryti, tai greičiausiai reiktų plenimą dar jį padidinti biškį, nes pagal kilovatus jau visai kaip ir mažokas skaitytųsi, tai, nu žodžiu, bet padarėme šitus velocity stacksus, droselis bus didesnis, tada dar išeinantis vamzdis iš interkulerio, ten kažką reiks galbūt suplotą vamzdį padaryti, kad ten jau už kartų 60 maitų, kad, nu, nes ten grinai tokia šikna yra ten, ir kaip aš, nu žodžiu, kažkaip tai bandysiu aš perdaryti tą, kad ten iš karto 60 būtų tas reikalas. Kas biškį užknisa, tai kad reikės vėl mapinti iš naujo, vėl varyti ant stendo. Ir taip pat velenėlius reikės biškį perstatyti, pabandyti kitaip. Tai vėlgi reiks ir velenėlius sukiot ant stendo, žiūrėti kaip geriausia padėtis. Nu, bet kokiu atveju viskas dėl geresnio kažko tai daugiau kilovatų ir galbūt 200 kilovatų pasiekimų. Nors aš jau dabar jau po šito sukimo jau taip jau nesitikiu dabar jau, kad lengvai mes juos pasieksim. Bet kas žino, vis tiek upgrade'us vat padarom ir galbūt mums nusišypsos laimė. Nes neaišku, kas vat būtent ten
riboja tą mūsų visą kilovačius tuos, nes ta prasme, būtent viršų, nes jeigu viršus kiltų normaliai kreiviai, nebūtų ten kaip dabar, ten kyla, kyla, kyla ir staigiai krenta, jeigu taip ir kiltų, ar ten kažkaip tai bent normaliau įsitiesintų, tai mes labai arti būtumėm tų 200 kW. Ir galbūt netgi pasiektumėm, to labiau, kad čia su tokiais modais, tai jinai pati kreiviai visur jinai turėtų aukštesnė būti, nu žodžiu, bus matyt, bet šiandien jau baigsim, nes biškį vėloka jau, reikia kartais ir pamiegot. Dar kokį moduką padarėm šitos sklendės, galbūt kaip jau ir pastebėjo kažkas, tai nupjovėm pusę šitos, žodžiu, svirtelės, gaunasi iš šitos pusės tik taip papukas yra, o iš kitos lygų, nu aišku, varšiukai yra, bet esmė, kad šitai padarant, tai biškį srautas padidėja, biškį upgrade'is, to labiau, kad čia bet kokiu atveju ardžiau, tai, žodžiu, biškį taip perdarim. Čia dar šitus, kur sklendys pašildymai, galvojau kažkaip tai gal pavyks perdaryti, kad čia ne pašildymas būtų oras, tiesiog skylę čia pragrėžiau keurai, bet esmė, kad nepavyko ten tai padaryti, kad čia sandaru būtų, nu žodžiu, paėmiau finalį, vėl varžtą įvariau, kad būtų vėl sandaru ir čia nieko nejungsim. Čia tiesiog reiks nupjauti šitus velniop, ši čia tą galą irgi visą turbūt nupjausim, kad tiesiog, nes, nu, jokios prasmės, jokios veiksmų, jokio netlieka šitas galas. Tai tiesiog jo, o nereikia nupjaustysim. Įsistumėjom starlečių ir žiūriu, kad čia užsiveisiai biškį skrusdėlyčių an jo. Švelniai sakant, kur be pažiūrėsi vien skrusdėlys. Laksto. Tai aš norėčiau, kad salone neraščiau jų labai daug bent jau. Žiūrėjau, čia visas nusėtas. Tai mūsų sklendė paruošta, viskas čiki. Visi čia tie padarėm laikiklius, yra atramas laisvos eigos ir pilno gazo. Taip pat čia padarėm tą plokštelę, žodžiu. Nu, tiesiog ant kolektoriaus, kurią virinsim, irgi viską pavyko puikiai tiksliai išsipjaut. Tai čia taip pat adapterį tokį pasidarėm irgi. Nu, ta prasme, toks kiaušiniuose formos už tai, kad, nu, iš didesnio diametro vamžio tariau kaip visada. Ir kadangi čia stipriai turi sumažėti, čia už tai toksai stiprus kampas. Bet gali būt, kad man kaip tik dar geriau bus. Nu, žodžiu, esmė, kad užsidėsim kai galvutę ir kolektorių užmesim, tada tik tai pasireguliuosim, į kurią pusę čia man geriau. Ir tada dar priedo galėsiu ir pareguliuoti, kokiu kampu sklendė dar ir ant šito, už tai, kad čia irgi, nu, ta prasme, ir tokia galimybė pasilikau čia biškį daugiau, nu, kad reikia dar pripjauti, nes čia dar per mažas diametras palyginus su sklendė. Plius dar čia nėra šitoj sklendėj laisvos eigos voštuvo ir nėra vairo stiprintuvo. Kai žodžiu vairą suki pas tą starletą, kadangi vienas trys varikliukas, tai vairą sukant jau stiprintuvo siurblys nemažai reikalauja iš to variklio, kaip vienas trys ir jis ant laisvų dirbdamas, nu žodžiu, apsakos kritinė, tai štai ten toks vairo stiprintuvės šudukas yra, kur paduoda orą, kai suki vairą, kad pasigazuotųsi, tai reiks padaryti tam, padaryti stabdžių pūsliai ir padaryti laisvai eigai. Ir tada dar reiks laisvos eigos voštovą irgi suburt kažkaip, tai jį, nežinau, gal padarysim išorinį tokį ant žarnelių ten. Tada dar į oro filtrą įdėsim šitą velocity steką dičkį, kad būtent filtre, nu jisai, kad ne tai, kad tiesiai vamzdis taip toks įkištas į filtrą, bet su šitu, nu, galu toksai bus. Už tai, kad irgi, nu, žymiai pagerina tą paėmimą, palengvina tiksliau, lengviau turbinai dirbti ir, žodžiu, taip pat dar reiks išmest tą rezonatorių, bakelį galinį, nu, kol kas paliksim, bet greičiausiai irgi pakeisiu, nu, žodžiu, čia tuo visu metu, visu tvarkymu šitų vienu.
už tai, kad tas bakelis, nu, žiūrėjau, ne kažką ir vis tiek aš jį norėčiau keisti, o visai gali būti, kad nemažai dar riboja srauto to viso išmetimo dujų. Tai, žodžiu, pakeisti ramu ir tada, kad galėtume mapinti ir nereiktų vėl iš naujo mapinti, kad pakelį pakeitus. Realiai čia pasaka be galo, galima ten turbiną keisti ir taip toliau ir panašiai, ir tada vėl iš naujo ten mapinti, bet, nu, žodžiu, esmė, kad bandysim padaryti kažkokį vis tiek plius minus finalinį tokį variantą, kad čia per daug nepersistengti, nes čia, kaip sakiau, galima turbiną keisti, taip toliau ir taip toliau, ir tada dar kelt galę, tada alkūninio kaklus reikia dėti ir taip toliau, bet esmė, kad nereikia persistengti, iš tikrųjų reikia džiaugtis, kas, ką turim. O turim čia visai neblogai, manau, ir taigi turim čia mūsų oro paėmimą, mūsų velocity stack'ą, ir dabar gyvai pademonstruosiu, ką aš čia noriu su juo padaryti. Čia gaunasi, kai įeina, tai būna aštrus kampas, ir, nu žodžiu, gaunasi tiesiog taip aplinkui plokštė. Tai vat mes bandysim šitą dalyką pamodinti, padarant tokį gaidžiuką, kad jisai gaunasi filtre. Galės tą orą paimti. Nu, didžiausių naudingumų. Ir dabar čia žiūriu, kad biškiai per didelis šitas reikalas visas, bet gal kaip nors įprūdinsim. Iš esmės tai ką, nu, svarbiausia čia yra įprūdinti, o paskui šitą aplinkų jau tarpinį sandarins. Kadangi čia lievas filtras, tai čia va ta guma atsiskyrė nuo korpuso. Nu, žodžiu, šiaip viskas ok, kadangi kitaip net neįgrūščiau šito reikalo. Ir dabar čia padarėm dar tokį įkirtimą, kadangi čia per didelis diametras, nu, taip pat čia netelpa. Tai tą įkirtimą šiek tiek į kantuką įmetam ir tada įsideda į vidų. Dabar tada bandysim šitą gumą čia įstatyti. Tada iškelsim velocity. Šitą gumą įstatysim, čia prisuksim, tada velocity's bus kartu su filtru, toksai kaip original equipment. Nu, žodžiu, šiaip rimti filtrai tai būna irgi su vidui, nu, toks velocity's tas būna vidui. Nuo šito vamžio reiks trumpą galiuką šlangus paimti, kad čia susijungtų. Čia biškį reiks nutrumpinti, aišku, nes čia dabar jau pailgėjau. Žodžiu, toks vat reikaliukas gausis ir manau, čia viskas puikiai turėtų dirbti. Na va, labai šauniai viskas čia gausi, man labai patinka. Liko užveržti kamutuką ir biškį perdaryti filtrą. Užsimesim dabar šiaip galvutę, čia va tiesiog špilkas įsimečiau belė kokias, tiesiog kad necentruotųsi. Ir pasidarysim įsilpimo kolektorių iki galo, nu bent jau tikiuosi, tą sklendę prisidvirinsim ten, kur reikia. Taip pat prisipirkom štucieriukų čia krūvą. Maždaug primėti malę, kiek čia ko gali reikti. Nežinau, ar šitus tris šokius dėsiu ar ne, bet esmė, kad į kolektorių suksis tie štucieriukai. Tai čia, kaip pavyzdžiui, stabdžių pūslė, tada vairo stiprintuvo, ten tas oro padavimas ir tada laisvos eigos voštuvas. Esmė, kad žodžiu, ši čia reiks įsirpimų kolektorių vienas, du ir dar trečią stabdžių pusliai tuos štucerikus padaryti. O šitam įsirpimo vamzdyje reikės du padaryti, vieną, žodžiu, vairų stiprintuvo ir kitą laisvai eigai. Čia viskas dėl to už tai, kad nėra integruota į tą sklendę mūsų naują, nieko tiesiog nėra integruota. Na, aišku, ten damų sklendį, tai su Japonu nelabai ką bendru turi. Progresuojam neblogai čia viską, pasidarėm jau štuceriukus, privirinom tą trubaką. Ši čia viską supranti normaliai, visur vakumai pasidarėm, kur reikia ką įsivest, tik tai dar reiks ten toliau dar pasivedžiot. Toliau čia dabar droselis viskas kaip ir būtų ok. Tik tais čia gaunasi, kad nu, reikia tą tvirtinimą šitą padaryti arčiau. Tai mes tą ir darysim, čia biškiai atsipjau gabaliuką tokį iš jo virinsim tokį reikalą. Šičia tą nupjausim. Čia viskas turėtų pasijungti tai šlangą ten kem 5 laipsnių pasiėmus. Toliau, aišku, tam vamzdį reiks pamodinti, tuos visus padaryti išėjimus. Švidaus irgi čia pakankamai tvarkingai viskas gavosi. Vakumų vakumynas čia, bet nu ką darysit.
Čia iš galo į kuros lygio reguliatorių, šitas į blow off valve, šitas į tą vairų stiprintuvą, šitas į idle control, šitas kombu į vakumas ir šičia stabdžių puslė. Ir čia dar sukasi temperatūros daviklis įsiurbimo. Na ir visai nemažai čia mes šiandien padarėm. Dar pasidariau laisvos eigos voštuvo tokį vat, išorinį. Dar vieno štuceriuko trūksta, reiks nusipirkti rytoj. Čia tiesiog užmečiau plokštelę aliuminę ir, nu žodžiu, įėjimas, išėjimas. Toliau reiks dar šitą vamzdį čia porą tų štuceriukų įsukti laisvą jėgą ir ten stiprintuvai tam. Droselis, viskas ok. Dar vieną padariau moduką droselio. Tai šiek tiek čia pašlifavau kraštus. Čia iš esmės jis lemba įdomus toks padarytas čia, kad yra čia padaryta, kad nebūtų jautrus gazas, tai viskas ok, čia labai gerai. Išformuota tiesiog ta sklendė taip yra, nu ne sklendė, o korpusas. Bet tai, kad čia taip gaunasi, tik tai, kad tas nejautrumas, nejautru, o paskui, kai čia daugiau biškį duodi, jau iš karto belė kaip jautru pasidaro. Kol žemus apsukos, tai ta prasme, iš pradžių gazas visada būna jautresnis, ne tiek daug oro reikia, kad jisai, nu, variklis pajaustų skirtumą, o kai jau paspausta pusę gazo ir pusė gazo nuo pilno gazo ne taip daug skiriasi, tai čia kaip ir gal yra logikos, nu, bet vis tiek, čia praktiškai nieko nepraleidžia to oro. Tai aš tiesiog padildinau čia tuos kraštus, kur yra tie padaryti, nu, išformuoti taip, kad mažiau gautų oro. Ir dabar gaunasi, kad jisai ne visiškai taip grinai, kaip sklendį atsidarytų, paprastai to oro gauna, bet šiek tiek daugiau, negu kad buvo čia padaryti. Nu, viena žodžia, čia turėtų būti šiek tiek pajautrintas gazas, negu kad čia būtų buvę. Dar stabdžiaus akumas baiginėjasi kažkaip, tai jis man atrodo, nes vieną kartą ten, kai pas Mariuką buvo ruošė dažymui, nusėdo. Na, aišku, kai nekuri dažnai, tai nu, ta prasme, po biškį susiek sėsti. Bet esmė, kad anksčiau tikrai niekad nebūdavo tokių problemų ir dabar irgi, vat, kol čia nukelta galva, pastovėjo kelias savaitės ir viskas jau nusėdęs, miręs. Tai, žodžiu, greičiausiai reiks pasimti kitą akumuką ir manau, kad dėsim tokį, koks priklauso, tai reiškia žymiai mažesnį, nes čia šitas yra per didelis. Tai pasižiūrėsim, ar laisvos eigos voštuvas veikia taip, kaip ir prieš tai buvęs. Pasijungim dabar. Žodžiu, čia į tą fiškutę ištraukim kuro siurblio rėlytę, jungiam degimą, kad kuro čia, žodžiu, nepampuotų ir nespurkštukai kabo dabar, tai čia slėgis susidarytų, šautų viską ar benzo pilna būtų. Žodžiu, tai dabar jungtas degimas, tada prisijungiam prie mūsų planšetės ir bandysim čia daryti, tiksliau, eiti į testinius parametrus, kurie čia kažkur turi būti čia, vat. Test idle control. Dabar darysim čia, tarkim, 100. Turėtų būti dabar kažkas tai čia įvykę. Taip kaip ir nepanašu, kad čia kažkas įvyktų. Tai šitas vaštovėlis, žodžiu, kažkas jam čia yra pasidarę, nes pusė, tiksliau, vienas polis neveikia, nereaguoja visiškai. Pirčiausiai sudegęs, ar nežinau, ar sudeginau, bet kad nelabai galėjau sudeginti, nes viskas čia atitinka. Žodžiu, nuėmėm nuo originalios starleto sklendės šitą. Viskas su juo veikia, ok, tai dabar mes jį tiesiog, nu, tą plokštelę, kurią čia padarėm šitam, uždėsim čia, kadangi viskas tinka. Dendy, dendy dalykas man pačiam turbūt ateity ir jums visiems, kaip surast, kur yra throttle position sensor TPS plusas minusas ir signalas. Tai pavyzdžiui, jeigu mes pajungiam, nu, multimetrą nusistatę ant varžos matavimo 20 kilo ohmų, tada pajungiam vieną į minusą, kitą į pliusą. Ta prasme, kur ateina į TPS pliusas ir 5, nu, 5 voltai ir minusas. Jeigu tai pajungiam ir gazuojam, tai matom, kai atleisti gazą mažiau, o kai gazuojam, kyla voltažas. Tai reiškia, kad mes pataikėm į pliusą, nu, tiksliau, plus 5 voltus ir minusą. Tik tai nežinom dar kuris, nes apkeitus lygiai tas pats gaunas. Bet kitus matuojant variantus galim išsigaudyti kur kas. Tai dabar jeigu
pajungiamės minusą ir signalą. Vienas laidas į minusą, kitas į signalą. Ir gazuojam. Tada nuo aukšto voltažo krenta žemyn. Ir taip mes galim suprast, kad jau vienas iš jų yra minusas, kuris buvo jau prieš tai irgi pajungtas. Ir žodžiu, minusą mes jau kaip ir žinom. Nu ir realiai ir signalą. Smėtame, kad jeigu dar plus 5 voltus pajungiam į signalą, tada gazuojam ir nieks nesikeičia. Tai iš esmės va tokiu principu, pagal tai, kaip aš dabar pasakiau čia, galima išsiaiškinti, kur kas yra. Pagal simptomus, galima sakyti. Stebėjau dar tokį niuansą, kuris galėjo lemti laisvai, kad turbina, ta prasme, dirbo labiau, negu jai reikėjo dirbti realiai. Nes pasirodo, hamutas buvo nusprūdęs, va, kraštas. Ir šičia grinai šitas kabojo ore, biškai pūtė pro šoną. Pagal tą nuspaudimą, tai čia panašu, kad net nebuvo hamutas toj vietoj niekad iš viso. Arba kai tik priveržė, užkart nusprūdo. Nu, esmė, kad čia kažkas nepavyko biškai man. Kai surinkinėjau.